Nemme vakar sækant sem búr hann í prædi að krosti sjóða bar. Jóngs per músu komandas er mest að við apmáksime kaip reikia prekiauti bei duosime geriausius signalus rinkoje. Tai puikus darbas iš namų bei proga padidinti savo šeimos biudžetą. Mūsų rezultatus tu matai kampe. Crypto Panda. Linkas komentaruose. Sveiki draugai, va stoviu prie Jonavos teismo rūmų, kur dirba tokia teisėja Lidija Deksnienė. Kažkaip tai labai stebuklingai ta Lidija Deksnienė trečiadienį paima ir susirga, o trečiadienį kaip tik buvo sprendžiamas klausimas, turėjo būti sprendžiamas klausimas dėl Dominikos Kaupaitės. Labai taip vat, nu vat taip vat labai vat įdomu. Ir dabar sako, kad neįserga. Nu, aš dabar užėsiu į raštinę ir jūs visi patys pamatysit, būtent ar jinai serga ar ne, bet kažkaip tai labai stebuklingai. Kitas dalykas, tokie reikalai kaip vaiko sprendimas apie vaikus turėtų būti neatidėliojamai, nesvarbu, jeigu viena teisėja susirgo, aš manau, turi kita dirbti, šitą bylą pasimti ir daryti, nes nu, tai čia yra kažkoks, nu, protų nesuvokiamas dalykas, suprantat? Tai va, draugai, tuoj va, aš užėsiu į vidų ir pasižiūrėsim, ką pasakys mums viduje. Nu va, einu į Jonavos teismo rūmų, susižinosim toj, ar mūsų Deksnienė serga ar ne šiandien. Labą dieną. Jūsų nefilmuoju, savo filmuoju. Žiūrėkit, o Lidija Deksnienė serga ar ne? Nu, tai aš nežinau, taip tikriausiai galėtų. Tai taip, ar... Iki penktadienio. A, iki penktadienio, ne? Nes šiuo viena labai svarbi byla yra, vaikas yra neteisėtai atimtas, tai ten turėtų šiaip kažkaip tai paspręst greičiau, gal kažkaip tai perduot kitiem, nes tas vaikas ant savižudybės ribos. Ir niekam kažkaip tai neįdomu tas. O tai jūs irgi čia dirbat šitam pastatu? A, tai penktadienį jau grįžta, ne einai? Ne, ne, iki penktadienio biletėnė. Tai iki šito penktadienio? Nu, jeigu neprasitęs, aš ne. Supratau, gerai, ačiū jums labai, viso geriausio. Nu va, draugai, matėte iki penktadienio. Pažiūrėsim, kas toliau darysis. Mes tikrai, sakau, kol Dominika Kaupaitė neatsidurs namie, mes tikrai nenurimsim. O Sinkevičiui, tai aš tiesiog sakau, kad viskas užsuktas ratas yra ir jau tikrai nebesustabdys. Mindė, tu dabar priešas mano numeris vienas esi, taip ir laikykis.